žinojo, kad viskas, ko mes patiriam savo gyvenim, priklauso nuo mūsų tikėjimų. Koks įtikėjimas, ko mes 100% besąlygiškai pasitikam, ne? Tai žiūrėk, dabar į toks dalyks, kaip taro kortas, švytuoklis ir dar daugiau dalykų, kur net neįvardins dabar, nes nelba atsimenu ar net nežinau. Tai visi tai dalykai, ne? Kad yra kaip leidėjama kortelė tau. Tai dabar ką tas reiškia? Leidėjimo kortelė tau yra dalyks, kuris tau pasąmoniškai leid suvokti ir pripažinti ir 100% įtikėti į kažkokį specifinį dalyką, kad ons tau pradėtų veikti. Tai tas ir yra. Viskas sukas aplink mumis, aplink mūsų tikėjimą. Kol mes 100% besąlygiškai įtikam, tas ir mums veiks. Tai jeigu tau, pavyzdžiui, situacija yra, kad tu geriau pasijostum, tau reikia išgerti C vitaminą, kur kas nors sakys, kad nas yra vaistą nuo galvos skausmą. Tu įtikėsi, tau tas pavyks. Placebo, ne? Tas pats variants su visko. Absoliučiai. Čia bet koks absurdiškas variants gali būti. Tai taro kortas siejant pavyzdžio, ne? Taro kortas išmet ir gali sužinoti daug dalykų, gali atrasti daug dalykų. Ir čia ir vienas iš tų leidėjimo kortelių, katros realia tau daug leidėjimą naudoti savo vidiniam galiom, išborti ir iš tikrųjų ton informaciją teisingą gauti. Nes tu įtiki, kad tos kortas veik, o tu netiki, kad čia gali tu be tų kortų padaryti. Tas ir keisčiausia ir pats svarbiausias dalykas, kad tau nereik kortų, tau nereik švytuoklis, tau nereik nieko aplinkiniaus, kad rasdautų tavo atsakymus, nes tu jau turi viską savyje.